Sveiki, Remigijau. Labadiena. Sveiki. Dėkui, kad prisijungėte prie pokalbio. Pagrindinė mūsų tema yra Kijevo Rusia, bet kadangi apie Kijevo Rusią negalime kalbėti vakuume, aptarsime ir Lietuvos didžiąją kunigaikštystę šiek tiek, Maskvos kunigaikštystę, Mongolos totorius. Taigi pradėkime galbūt nuo Kijevo Rusios bendrai paėmus. Tiems žmonėms, kurie galbūt nedaug žino apie šitą temą arba žino kažkiek, o gal iš vis nieko nežino, kasgi buvo toji Kijevo Rusia, apie kurią čia ginčijasi šiais laikais ir ukrainiečiai, ir rusai, ir kas tik tai netingia. Taip, dar kartą labą dieną. Dėl Kijevo Rusios. Gal pabaigoje dar aš norėčiau pabrėžti, kiek svarbi šita tema šiuolaikiniam pasaulio suvokimui, ypatingai Rytų Europos istorijos suvokimui ir šios dienos suvokimui. Kada kalba eina apie Kijevo Rusią, tada kalba eina apie pirmąjį slavų pasaulyje įkurtą valstybę 9 amžiuje. Šita valstybė, jos įkūrimo aplinkybės, kaip ir daugelio senųjų valstybių įkūrimo aplinkybės, jos yra labai komplikuotos. Mes negalim tiksliai pasakyti, kiek vienas ar kitas istorinis asmuo buvo istoriškai gyvenęs arba kiek jis yra išgalvotas. Aš gal tik paimsiu vieną iš variantų. Gal nebūtinai, kad jis yra vieninteliai teisingas. Sakykime, praktiškai reiktų pradedant labai trumpai pasakyti štai, kad kada kalbame apie slavus, kalbame apie 3 slavų grupės. Apie rytų, vakarų ir pietų slavus. Būtent rytų slavai yra laikomi baltarusių, ukrainiečių ir rusų, reiškia, istoriniais protėviais. Tai yra šitautų atsiradimo, reiškia, pradininkai, šaltinis, toks sakyčiau, ne? Iš čia kilsta šitos 3 tautos kyla. Kada kalbame apie Kijevo Rusią, eina kalba apie valstybę, kuri įsikūrė 9 amžiuje ir kaip vieninga valstybė gyvavo iki 12 amžiaus, nuo 9 iki 12 amžiaus. Kaip jau minėjau, kas įkūrė tą valstybę, yra toks samprotavimas, jog šitos valstybės įkūrėjais yra laikomi švedų normanai, kuriuos rusai vadino variagais. Ne? Variagai arba normanai 8-11 amžiuje organizavę nuolatinius Europos puldinėjimus, buvo išties Europai toks labai žiaurus laikmetis, kada buvo griaunami miestai, žudomi žmonės, grobiamas jų turtas. Ir normanų, reiškia, tie arba švediškieji normanai, ne? Jie siekė palaikyti prekybinius, kultūrinius ryšius su Bizantija. Tai yra tarp Baltijos ir Juodosios jūros. Ir būtent šitą aplinkybę, normanus, vadinkime jais variagais, jie susidūrė su rytų slavų gentiniam sąjungom, kurių buvo išties didžiulė gausybė. Tai buvo ir Ilmenio slavai, ir Radimičiai, Kryvičiai, Dragovičiai, Vietičiai. Ir šitos gentinės sąjungos kalbamajam laikotarpį 8-9 amžiuje, jos tarpusavy nuolat kariavo. Ir žinot, pagal to meto tradiciją paprastai buvo stengiamasi surasti lyderį, kuris neatstovautų ne vienai iš gentinių sąjungų, būtų neutralus ir apjungtų visas tas gentinės sąjungas į vieną bendrą gyvenimą, kad sustotų karai, prievarta, deginimai, ašaros, ir taip toliau. Ir remiantis legendą, ar tai remiantis, reiškia, sakykime, pirminiais šaltiniais, ne, galbūt Nestoro metraštis ir visa kita, yra pasakoma, jog vienas variagų kunigaikštis, Riurikas, buvo prašomas tapti slavų lyderiu, kuris apjungtų visus slavus. Ir 862 metais taip atsitiko. 862 metais, reiškia, variagų kunigaikštis Riurikas, jisai ima valdyti Novgorodą. Ir tai duoda pradžią būsimai Kijevo Rusios valstybėje atsirasti. 862 metais. Labai dažnai iškyla klausimas, kur ir kaip ta valstybė toliau kūrėsi ir iš viso, kur jinai randas ta valstybė Kijevo Rusia. Na, galima paminėti 3 tokius įvykius,
kurie praktiškai chronologiškai sako šitą klausimą. 862 metais mes turime kunigaikštį Riuriką, kuris tampa Novgorodo kunigaikščiu. 882 metais jo sūnus pajungia Kijevą. Ir 988 metais Kijevo kunigaikštis Vladimiras Didysis arba Vladimiras Sviatoslavičius priima krikštą. O štai šitie trys įvykiai nulėmė Kijevo Rusios valstybės atsiradimą ir jos pasirodymą, jeigu taip galima pasakyti, istorijoje. Nes krikšto priėmimas iš esmės reiškia tai ir tarptautinį pripažinimą, ir reiškia taip, kaip krikštas buvo priimtas iš Bizantijos, Kijevo Rusija perėmė ir reiškia antikinės kultūros pagrindą. Taip. Dabar dar vienas mažas niuansas. Kas sudarė šitą sukurtą valstybę? Kokie regionai šiuolaikiniai, kad mes susidarytum bendrą vaizdą? Kokios teritorijos ėjo į Kijevo Rusios valstybę, kuri 9-11 amžiuje buvo kaip centralizuota, pakankamai galinga valstybė, po to 12 amžiuje, 13 pradeda irti atskiras feodalinės kunigaikštystės. Visų pirma, vakarinė Kijevo Rusios teritorijos dalis liečia šiuolaikinę rytų Lenkiją, šiuolaikinės Baltarusijos regionus, tai yra Minskas ir Polockas, ir Ukrainos dalis. Reiškia, rytų Lenkija, Baltarusija ir Ukrainos dalis. Tai būtų tokia vakarinė Kijevo Rusios teritorijos dalis, o rytinė tai būtų šiuolaikinė Rusijos regionas, tai yra Volgos, Okos ir Desnos upės, tai būtų, reiškia, rytinės, šiuolaikinės Rusijos teritorijos. Ir pietinės Juodosios jūros pakrantės. Juodosios jūros pakrantės, į kurias įeina šiuolaikinė Ukraina ir Moldova. Moldavijos, reiškia, regionas. Taip? O šiaurėje Ilmenio ežeras ir šiaurės vakarinė Rusijos teritorijos dalis kartu su šiuolaikinės Estijos, Latvijos teritorija. O Kijevo Rusios valstybės toks, sakyčiau, regionas. Įsikūręs, reiškia, 11 amžiuje, o jau 12 amžiuje Kijevo Rusija pradeda pergyventi feodalinį susiskaldymą. Labai keista iš šių laikų perspektyvos įsivaizduoti, kai skirtingos gentys tarpusavėje pešasi ir tada nusprendžia pasikviesti kažką, kas galėtų išspręsti jų vidinius konfliktus. Ir įdomu, kad vis dėlto jūs minėjote, kad šita valstybė buvo centralizuota, nes kai kurie istorikai mano, kad jinai kaip tik buvo tokia ganėtinai decentralizuota, bet galbūt dėl to, nes jie atsižvelgia į tą laikotarpį, kurį jūs ką tik vardinote kaip feodalinį susiskaldymą. Taigi, kiek aš žinau ir kiek jūs esate minėjęs anksčiau, kad kai prasidėjo šis feodalinis susiskaldymas, iš daugiau mažiau vieningos Kijevo Rusios atsirado 15 skirtingų kunigaikštysčių, ar ne? Ir ar galite galbūt jas įvardinti, nes būtų įdomu sužinoti, galbūt čia jau ir prasideda ir Maskvos kunigaikštystės istorija, ar dar ne, ar dar ne feodalinio susiskaldymo metu į istorinę areną pasirodo Maskvos kunigaikštystė. 12 amžiaus pradžioje, 1136 metais, Novgorodo feodalinė respublika, kuri tarp kitko lyg taip duoda pradžią Kijevo Rusios atsiradimui, jinai atsiskyrė nuo Kijevo Rusios 1136. Tai buvo feodalinis susiskaldymo startinė aikštelė. O po to nuo Kijevo Rusios atsiskyrė Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė. Ir būtent Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė jinai apjungė mažesnės 4 kunigaikštystės. Vladimiro Suzdalės, Maskvos kunigaikštystė ir Belozersko kunigaikštystė, kurios bendroji sumai vadinasi Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė, kaip buvusi Kijevo Rusios teritorijos dalis. Ir trečia būtų Kijevo kunigaikštystė. O tokios 3 pagrindinės kunigaikštystės. Ir aišku dalykas, mes ten galim sakyti, Haličio Volynės, reiškia, žemė atsirado vakarų Ukrainoje, atsirado Polocko kunigaikštystė, Turovo Pinsko, Černigovo kunigaikštystės. Tiesa, tų kunigaikštyčių buvo didžiausia gausybė. Bet aš noriu akcentuoti, jog į šitą jūsų klausimą, kad Maskva šitoj vietoj, jinai pasirodo kaip Vladimiro Suzdalės kunigaikštystės regione, esanti nedidelė žemė, dar vadinama Maskvos žemė.
Maskvos įsikūrimo metai 1147. Kijevo Rusijos valstybės įsikūrimas 862 metai. Tai matom, praeina keletą šimtų metų, kada tik pasirodo Maskvos kunigaikštystė. Arba Maskvos žemė, mes taip pavadinkime. Bet, sakykime, kada prasideda mongolų totorių jungas 13 amžiaus pradžioje ir dėka feodalinio susiskaldimo buvusi Kijevo Rusijos kunigaikštystė nesugeba pasipriešinti mongolams totoriams, va čia po trupučiuką ateina ir Maskvos laikas. Vat Maskva liktai, jinai keičia Kijevo dominavimą buvusios Kijevo Rusijos kunigaikštystės teritorijoje. Ir kada pasirodo mongolai totoriai, jie užima ir Ukrainą, užima ir Maskvą, ir visus kitus rytų slavų regionus užima. Kaip jau minėjau, 1236-40 metais mongolai totoriai atlieka savo darbą. Atlieka savo juodą darbą. Jie sunaikina rytų slavų įkurtą Kijevo kunigaikštystę visais požiūriais. Ir ekonominė, ir politinė, ir kitokiam prasmėm. Ir čia reiktų paminėti vieną labai svarbią aplinkybę. Va šitą buvusi Kijevo Rusijos kunigaikštystė lygtai skila tokias dvi dalis. Buvusi Kijevo Rusios, Kijevo kunigaikštystė, kaip minėjau, tos trys svarbiausios, kurios. Va šitą Kijevo kunigaikštystė Gedimino valdymo metais buvo prijungta prie Lietuvos. Į tuo pačiu metu gavo apsaugą nuo tolimesnių mongolų totorių niokiojimų žygių. Ir būtent ukrainiečių istorikai ir po šiai dienai reiškia dėkingumą Lietuvos valdovams, kurie vykdė tris dalykus. Pirmas dalykas – vykdė be galo tolerantišką politiką. Nedraudė stačiatikybės jokių būdų. Daugumas Lietuvos kunigaikščių, kurie valdė ukrainietišką žemės, pirmė stačiatikybę. Ir sekantis dalykas – sustabdė mongolų totorių tolimesnį režimąsi. Kai sakome, ten, kur mongolai praėjo, žolė neaugo. Tai buvo katastrofa. Mongolai totoriai buvo katastrofa. Viduramžiais buvo 3 katastrofos. Tai buvo normanų įsiveržimas, vengrų įsiveržimas ir mongolų totorių įsiveržimas. Tai buvo 3 nelaimės, aršiau maro buvo, kurie viską šlavė nuo žemės paviršiaus. Tai va šitoje vietoje, va čia pasirodo Maskva rytuose ir Kijevas, kuris yra apsaugomas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Ir jau po to, kada mongolai totoriai užima rytų slavų šalis, įkuria Aukso ordą ir kada įveda Jerlyką, tai yra teisė rinkti duoklės, tada Maskvos valdovai, ypatingai Ivanas Kalita, kuris gyveno Gedimino laikais 14 amžiaus pradžioje, suranda bendrą kalbą su Hanu didžiuoju, duoda jam duoklės ir visokius kitokius dalykus. O, kaip minėjau, mongolai totoriai tai yra 100% kavalerijos kariuomenė, tai buvo raitelių kariuomenė. O taip kaip Maskva radosi miškingose, pelkėtose vietose, raiteliai negalėjo atlikti savo pilnos funkcijos. Ten labiau buvo pėstininkų vieta kovoti, ne raiteliai. Užtat Maskvą jie paliko ramybei. Iš vienos pusės Maskva surado politinį priėjimą prie mongolų totorių. Antras dalykas, gavo Jerlyką teisę rinkti duoklę iš rusiškų žemių kunigaikščių. Ir trečias dalykas, jie galėjo palaikyti prekybinius ryšius su mongolais totoriais ir ekonominė, politinė ir karinė prasme vis labiau pradėjo stiprėti. Ir jau tampa po biskutuką rusiškų žemių tokiu centru, bent dar iki Dmitrijaus Donskojaus, iki 14 amžiaus pabaigos. Ir va Kijevas po biskutuką, buvusi Kijevo Rusijos valstybė, jinai transformuojasi į iniciatyvą turinčią Maskvą ir iniciatyvą praradusią Kijevo Rusiją. Į Kijevą, atsiprašau, kuris po 1362 metų, kada Algirdas pasiekė pergalę mūšyje su mongolais totoriais prie Mėlynųjų vandenų, Kijevas galutinai pereina į Lietuvos rankas. Ir faktiškai nuo 14 iki 16 amžiaus iki Liublino unijos, iki 1569 metų šitos žemės yra lietuviškos, kurios, kaip minėjau, ir tolerantiškos, ir ginančios, ir tarp kitko perimančios buvusios Kijevo Rusios valstybės valdymo struktūros.
Ir galų gale ir mes žinom, kad statutai, kurie 16 amžiuje pasirodė, jie yra parašyta senąją rusų kanceliarinė kalba. Ir mesgi žinom, kad Kijevo Rusioje 10 amžiuje Kirilas ir Metodijus sukūrė slavų abėcėlę, kurią naudojosi Kijevo Rusia, o po to visos likusios suskaldžiusios valstybėlės, kurios įėjo į Lietuvos sudėtį. Ir ta senoji slavų kalba, rusų kalba buvo naudojama Lietuvos feodalinės teisės dokumentuose. Tai va toks būtų trumpas pasamprotavimas. Kiek Petras I padarė mums problemų, 1721 metais Maskvos kunigaikštystę pervadindamas į Rusijos imperiją. Kadangi, kai mes kalbame apie kanceliarinę slavų kalbą ir naudojame terminą, tarkime, senoji rusų kalba, iš karto net ir 2025 metais atsiranda kažkoks keistas saitas su Rusija. Tačiau, kiek aš žinau, šita kalba dar vietinė, man atrodo, toks kaip kasdienis dialektas vadinasi rusėnų kalba. Su ja, tarkime, maskviečiai turėjo vežtis įvairius žmonės, kurie galėtų vertėjauti. Taigi ji nebuvo tiesiogiai suprantama, taip ir kaip mes dabar atvažiuotume į kokią nors Latviją ir bandytume daryti sandorį su kokia Latvijos kokiu premjeru, neturėdami latvių kalbos žinių, jie neturėdami lietuvių kalbos žinių. Būtų labai komplikuota, reikėtų vertėjų. Ir čia tas labai įdomus yra dalykas, mes dar prie to prieisime. Šiaip Petras, man atrodo, labai protingai čia pasielgė, norėdamas parodyti, kad visos to žemės priklauso vis dėlto jiems. Ir tas žodžio pasirinkimas, žinot, kartais žodis yra stipresnis už faktą. Tokią stiprią asociaciją sukūrė. Bet jo, čia dar ateičiai. Dabar truputėlį grįžtant prie mūsų šito feodalinio susiskaldimo, kai Maskvos kunigaikščiai gavo teisę iš mongolų rinkti mokesčius, ar ne, iš kitų rytų slavų teritorijų. Ar tai ir yra pradžia to, ką mes turime dabar susijusio su Rusijos federacija, kuri iki dabar įsivaizduoja, kad jie turi teisę į visas Kijevo Rusios teritorijas, nes jie tuo metu gavo teisę rinkti šitus mokesčius. Ar galime susijęti tai su ir net ir šiometinė Rusijos federacijos politikos pradžia, kadangi mes žinome, kad Rusija yra labai centralizuota valstybė, kur viskas keliauja į centrą ir periferijos tiesiog aprūpina centrinius miestus, ten tarkime Maskvą. Ar tai buvo pradžia to, ko mes turime dabar, šitas teisės suteikimas? Ir ar tai yra vienas iš argumentų, kuriais Rusija ir šiais laikais naudojasi, veždamas į Ukrainą ir turėdama, kaip pasakyti, kaip jie įsivaizduoja istorinį pretekstą į kitas Kijevo Rusios teritorijas. Nes atrodo šitas mokesčių rinkimo suteikimas galėtų būti tiesiogiai susijęs ir su šiometinė Rusijos istorinė fantazija. Tai tik tai norėčiau paklausti, nes kaip ir sakėte, nuo šių laikų galime sakyti, kad pradėjo stiprėti Maskvos kunigaikštystė ir po to jinai pradėjo stipriai plėstis į Sibiro teritorijas, į kitas. Ar tai ir galėtų būti šitas svarbiausias galbūt Maskvos kunigaikštystės sustiprėjimo etapas? Ir kada galutinai ta Maskvos kunigaikštystė nusimetė mongolų totorių jungą ir tapo kaip nepriklausoma nuo mongolų totorių? Kada tai įvyko taip pat? Aš pasakysiu, yra keletą tokių niuansų, Aš vis galvoju, kaip čia pasakyti man tokius esminius dalykus, kad nesivelti į detalės. Visų pirma, taip, Maskva turėjo išskirtinę teisę rinkti duoklę rytų slavų žemėse, tai yra tiesa. Antras dalykas, kaip minėjau, Maskva buvo tokių išskirtinė geografinė situacija. Nebuvo sunkiai prieinama. Štat mongolai ten tiesiog vieną kitą kartą pasirodė, daugiau ten nelindo į Maskvą. Trečias dalykas, Ivano Kalytos ypatingai laikais, 14 amžiaus pradžioje,
Maskvos valdovai sugebėjo surasti bendrą kalbą su mongolais totoriais ir jie ten, kaip minėjau, augo, stiprėjo. Sekantis dalykas, mokesčių rinkimas neabejotinai Maskvą darė išskirtinę mongolų totorių akimis ir Maskva stiprėjo rusų žemių atžvilgiu. Ir žiūrėkime, reiškia, kaip minėjau, Ivanas Kalita gyveno Gedimino laikais. Atrodo, jeigu neklysiu, jisai mirė, Gediminės mirė 1341, o apie šitą laiką mirė Ivanas Kalita. Ir jau Dmitrijus Donskojus 1380 Maskvos didysis kunigaikštis Kulikovo mūšyje, tai yra vieta maždaug apie 140 km nuo Maskvos, sumuša Mamajaus kariuomenę. Mongolai totoriai praranda iniciatyvą 14 amžiaus pabaigoje. Ir Maskva po šitos pergalės tampa nebijotiniu lyderiu. Kijevas sėdė Lietuvos didžioji kunigaikštystė, lietuviai juos toliau integruoja, būdami katalikais. Tačiau juos toliau integruoja Europos civilizacija ir jie ten viskas, jų laikas baigėsi. Dabar laikas pasirodo Maskvos. Ir kada Maskva va šitų įvykių metu vis labiau tampa matoma, vis labiau tampa dominuojančių reiškinių rytų slavų regionuose, Maskva po biskutuką pradeda formuoti požiūrį, jog mes esam Kijevo Rusios tęsėjai. Ir jie kalba, kokią prasme tęsėjai. Jie sako, stačiatikybė, arba, stačiatikybė, žinom, krikštą priėmė 988, Kijevo Rusija 1054 įvyko skilimas, ne? Ir Bizantija, ir Kijevo Rusija, ir visos rytų slavų tautos, jos tampa stačiatikiškos. Maskva sako, mes perėmė iš jų stačiatikybę, tai yra tiesa. Mes perėmė iš jų krikštą, tai yra tiesa. Antras dalykas, kada 1453 metais žlunga Konstantinopolis ir Mechmedas II, tuo metu turko osmanų sultonas, įveikė galutinai Bizantiją panaikino, tada Ivanas III 1480 metais galutinai įveikęs mongolus totorius paskelbė Maskvą trečiąją Romą. Pirmoji Roma, mes žinom, tai buvo vakarų Roma, kuris subirėjo 476. Po to Konstantinopolis buvo antroji Roma, kuris subirėjo 1453. O dabar Maskva tampa trečiąją Roma. Ir tuo pačiu metu jinai turi visišką Kijevo Rusios paveldą, kuri davė pradžią rytų slavų valstybėje atsirasti. Ir sekantis niuansas reiškia, šitą Kijevo Rusios valstybingumo, Kijevo Rusios tęstinumo idėja, kuri faktiškai yra galutinai suformuojama 15 amžiuje, jinai užbaigiama šitą idėją iki galo 1547 metais, kada Ivanas IV prie Maskvos prijungia ir pavalgė Kazanę, Astrachanę ir Krymo chanystę. Maskva tampa karalystė nuo 1547 metų. Maskvos didžioji kunigaikštystė tampa Rusijos karalystė, carinė Rusija. Ir nuo 1547 iki 1721 metų, iki Petro I paskelbimo Rusija imperija, yra carinė Rusija. Ir va tada Ivanas IV skelbė, kad aš apjungiau visas buvusias Kijevo Rusios teritorijas. Ir dabar galima dėti stabdymą. Biskutuką sustokime. Trupačiuką sustokime. Kada žlugo Vakarų Romos imperija 476 metais, Romulas Augustulas, paskutinis imperatorius, žlugo, vaikutis 16 metų nužudytas, jo asmens sargybinio dakaro. Kada žlugo Vakarų Romos imperija, Karolis Didysis 800 metais pasiskelbęs Frankų imperatorium sakė, mes tęsėm, mes esam tęsėjai Romos imperijos. O kada žlunga Karolio Didžiojo imperija 843 metais, iš jos rytinių teritorijų sukurta rytų Frankų karalystė 962 metais tampa šventąja Romos imperija.
Ir Otonas I pasiskelbęs Vokietijos imperatorium, Vokietijos, kuri tuo metu vadino Šventą Romos imperiją, sakė, mes tęsim Romos imperiją. Tęsė, kas Jeigu žiūrėti šito kampu, tai tada Roma, Italijos šiuolaikinė sostinė, turi teisę reikšti pretenzijas į buvusias savo imperijos teritorijas, į Prancūziją, į Angliją, į Vokietiją. Tiesa, juokingi dalykai. Tada Karolis Didysis, prancūzai duoda pradžią, pratęsia. Tie prancūzams sakys, mums priklauso Anglija, mums priklauso Vokietija, mums priklauso Italija, taip toliau. O po to Otonas I sakys, mums viskas priklauso. Lygiai tas pats kaip Putinas, sako, mums viskas priklauso. Jeigu žiūrint tokią logiką, jeigu žiūrint tokių istorinių naratyvų, tai labai gerai paimti iš tos istorijos tos momentus, kurie reiškėsi per Maskvos pastangas apjungti rytų slavų žemės ir pasiskelbti, kad mes esam rusiško pasaulio įgyvendintojais. Svenada ar ne? Vakarų Europa atsisakė to marazmo. Vakarų Europa atsisakė tų bailiojimų visų. Jau jie atsisakė nuo pirmo pasaulinio karo pabaigos. Jie pamatė, kur link viskas eina. Rusija po šiai dienai kalba apie tai, kad Ivanas IV apjungė visas rusiškas žemės, daugtaškis ir įgyvendino Kijevo Rusios valstybės tęstinumo tradiciją, o po to ta tradicija toliau buvo tęsiama sekančių Rusijos carų iki Petro I, kuris pasiskelbęs imperatorium buvusios Kijevo Rusios valstybę praplėtė nuo jūrų prie jūrų, iki jūrų. O čia klausimas man trumpas toks yra. Jeigu Ivanas sako, kad mes apjungėme visas Kijevo Rusios žemės, o iki Bogdano Chmelnickio sukilimas buvo tik tai 1688-aisiais. Taigi, kiek suprantu, didžioji dalis Ukrainos teritorijos iš viso net Dnipro rytinė pakrantė, juk nebuvo prijungta prie Kijevo, prie Maskvos kunigaikštystės, tarkime, Rusijos, tarkime, po to kunigaikštystės. Tai irgi labai įdomu, kad toks gaunasi kaip ir nesutarimas, toks loginis, jeigu sako, kad mes jau viską apjungiam, o tarkime tuo metu Ukraina, Baltarusija dar vis nebuvo prijungta prie. Taigi kažkoks labai jau čia keistas tada nesutarimas tarp Putino ir Ivano turbūt rūsčiojo, nes kažkaip jie nesusikalba tada šiuo atveju. Dar atsiprašau, dar vieną mažą detalę. Aš kaip minėjau, praktiškai nuo Ivano III laikų, kurio tarp kitko dukra Elena buvo vedęs Lietuvos didysis kunigaikštis Lenkijos karalius Aleksandras 15 amžiaus pabaigoje, nuo Ivano III laikų prasidėjo Maskvos tradicinė agresija dviem kryptimis. Pirma kryptis - susigrąžinti rytų slavų teritorijas, kurios buvo prijungtos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 13-15 amžiuje, ir išeiti Baltijos jūrą. Tai va šitos dvi tendencijos kaip tokios yra susijusios su dviem atsakymais į Pauliaus klausimą. Ivanas IV, kaip minėjau, 1547 pasiskelbęs pirmoji Rusijos caru, šitas pavadinimas keičiasi. Ne Rusija, bet Rusija nuo 547, kaip Anglija, Prancūzija, visa kita. Jau tada Maskva save skelbė didžiąją, Rusijos karalystė, Rusijos cesarystė. Čia nuo Bizantijos Cezarė, nuo Bizantijos šitas pavadinimas. Ir kas atsitinka? Ivanas IV pajungia Aukso Ordos teritorijas, pajungia, kaip minėjau, vakarų Sibiro, Pavolgio, Kazanės, Astrachanės teritorijas. Tačiau Ukraina 1500, pavadinkim, nuo 1362 sąlyginai, kada Kijevas galutinai tampa lietuvišku, po mūšio prie Mėlynųjų vandenų, po Algirdo pergalės. Šitos teritorijos iki 1569 metų yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Bet prasidėjo Livonijos karas 1558-83 metų laiko. Livonijos karo metu Lenkai pasinaudojo sunkia Lietuvos padėtimi ir masė kitokiam aplinkybėm užima Ukrainos teritorijas. Jie užima Ukrainos teritorijas, Lietuvoje lieka tik Baltarusijos žemės.
tos gudiškos baltosios Rusijos žemės. O Ukraina nuo 16 amžiaus, nuo 569 metų tampa jau. Ir tada praeina 100 metų, nes matai, kada lietuviai buvo ten visą laiką buvo tokia tolerancija, lietuviai visada buvo tolerantiški, nes lietuviai dušelė visada buvo pagūnis. Jie niekados nekovojo, kad ten mes už tą, tik tai gal Valančius iškėlęs kryžių kovojo už tai, kad nedaleisim stačiatikių Lietuvos galvelį. Ir va tada praeina šitą, kada Lenkai ateina į Ukrainą, jie varo tokią religinę, tautinę, politinę, kultūrinę priespaudą. Lenkų toks radikalus požiūris į katalikybę formuoja ukrainiečių pasipriešinimą. Ir 1648 metais mes turime Bogdano Chmelnickio sukilimą. Į šitą sukilimą įsitraukia ir turkai, ir maskoliai, ir lenkai. Lietuviai palikę mušmonį, lietuviai nelindo per to. Ir kada Bogdanas Chmelnickis, va šitas atamanas, kurio vaiką užmuč negyvai surimbu užkapojo Lenkų ponas, kadangi jis jo sodą atėjo obuolių pasimti, vaikai įeina per tvorą, ne? O kada įvyksta toksai sadistinis aktas, tada, kai sakoma, tai buvo paskutinis taškas anie. Ir tada Bogdano Chmelnickio organizuotas antilenkiškas sukilimas įtraukė ir turkus, ir maskolius. Ir Bogdanas Chmelnickis kviečia Aleksejų Michailovičių, tuo metu Rusijos carą, kad jis padėtų kovoti prieš Lenkus. Ir 1654-aisiais, nuo 48 iki 54 metų, rusai sugebėjo Lenkus įstumti iš rytų Ukrainos ir Pereslavo Rados sutartimi 1654 rytų Ukraina, kairė krantė Ukraina kartu su Kijevu buvo prijungta prie Maskvos. Kartu su Kijevu buvo prijungta prie Maskvos. O kada vyko padalinimo istorija 18 amžiaus pabaigoje, 772, 93-95 metų, tai tada Baltarusija su etninė Lietuva atsidūrė, reiškia, ir Ukrainos teritorijom, ypatingai rytiniam, atsidūrė Maskvos sudėti arba Rusijos sudėti, o vakarinės žemės atitenka Austrų ir Prūsų rankose, iš kurių vėliau vienas kongresas daro Lenkijos karalystę. Tai va tokia istorija yra. O užtat taip įgavosi, kad iš vienos pusės Maskva iškyla mongolų totorių jungo metu, Kijevo Rusia iki mongolų totorių jungo pergyveno feodalinį susiskaldymą, tuo pasinaudoja mongolai totoriai, okupuoja šitas teritorijas, Kijevo Rusia, Kijevo kunigaikštystė, kuri viena iš tų didžiųjų, kaip minėjau, jinai atitenka Lietuvos didžiosios kunigaikštystės rankas, Gediminaičių dinastija, Gediminas Algirdas, o, sakykime, likusioji teritorija, jinai iki Juodosios jūros Vytauto laikais tampa taipogi lietuviška. Bet mes čia turim vėlgi Lenkijos, Liublino uniją, kaip minėjau, tada Ukraina atsidūrė Lenkija. Ir ten toliau Lenkijos ir Rusijos santykiai. Viskas. Lietuva savo pasirodymą baigė. Lenkijos-Rusijos santykiai. Ir va tie Lenkijos-Rusijos santykiai baigėsi to, kad Lenkai praranda Kijevą. Ir lieka jiems tik vakarinė Lenkijos teritorija. Centrinė vakarinė Lenkijos teritorija. Ir šiandien, kada vyksta konfliktas, dabar karas tas baisus tarp Rusijos ir Ukrainos, ja? Rusai vėl tą patį naratyvą kalba, kad mes esam Kijevo Rusijos teisėjai, kad mes atsakysim rusišką pasaulį, mes atsakysim istorinę rusiško pasaulio valstybę, kuri vadinsis Rusijos federacija, taip pat savo laiku vadinosi Sovietų sąjunga, kitaip vadinosi tą imperiją, o prieš tai buvo Rusijos imperija, o prieš tai buvo Ivano IV ciesorystė, tai iš esmės istorija niekur nepasistumėjo, naratyvas liko tas pats. Šito žinojimas jis yra privalomas, tada mes galėsim suprasti, kur kas randasi. Aš sakyčiau, šitas konfliktas yra istoriškai, jis yra tradicinis tas konfliktas. Ar Kijevas, ar Maskva. Tai va šitas dalykas. Šiaip irgi įdomu, nes vis dėlto, jeigu Maskva stačiatikybę berods priėmė per Kijevą, o ne iš kitos pusės. Taip. Irgi labai įdomi tema, bet žinoma, šiais laikais, man atrodo, naratyvas yra kitoks. Taigi, be Kijevo Rusios, be Kijevo ir tos pačios Maskvos nebūtų buvę, nebūtų galėję pasiskelbti jie tą trečiąją Romą, kaip norėjo.
Taip. Ir kitas įdomus dalykas yra, juk Lietuva irgi, kiek žinau, Lietuvos didieji kunigaikščiai save įvardindavo ne vien Lietuvos didžiaisiais kunigaikščiais, bet ir visos Kijevo Rusios valdovais ar visos Rusios valdovais. Taip. Taigi, kaip pasakyti šitas naratyvas Maskolių, kad vis dėlto jie turi istorinę teisę į šias žemes. Na, mes galėtume irgi sakyti tą patį, nes, kaip ir sakėte, labai ilgą laiką tos pačios šiuolaikinės Ukrainos teritorijos, Baltarusijos teritorijos buvo prijungtos prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Tačiau vis dėlto geopolitika yra tokia, kad lietuviai šiais laikais yra maža tauta, o Rusijos federacija yra didelė tauta. O kas turi galios, tas ir diktuoja. Deja, toks jau yra tas realus pasaulis. Bet jeigu mes naudotumėmės vien tik tai istoriją, na, juk lietuviai turėtų lygiai tą pačią teisę pagal tą logiką į šias teritorijas. Taigi, tai irgi labai įdomu, nes atrodo, kad čia viskas eina į vienus vartus pagal šitą visą Rusijos federacijos naratyvą, tačiau mes suprantame, kad ta istorija buvo labiau komplikuota, negu kartais jinai gali būti pateikta ir kad kaip dažniausiai rusai vardina, kad čia buvo paklydimas. Kijevo Rusijos teritorijos paklydo. Jos pateko į Lenkų įtaką, į Lietuvių įtaką. Tai buvo toks nereikšmingi 300-400 metų. Toks nereikšmingas laiko tarpas. O dabar jau jie tada po, tarkime, Chmelnyckio sukilimo šitų padalinimų sugrįžo ten, kur jie visą laiką turėjo būti istoriškai. Toks, galime sakyti, determinizmas istorinis, kur tu negali suteikti žmonėms apsisprendimo laisvės, nes viskas jau yra nuspręsta. O ir tik tai Rusijos federacija žino, kaip tai yra nuspręsta. Taigi, tai yra labai tokia komplikuota šioje vietoje istorija. Ir kaip manote, kaip mes galėtume padėti žmonėms atskirti pavadinimus? Nes Rusija ir Rusija yra labai panašus pavadinimai, negalime to nuginčyti. Ir tai, man atrodo, yra padaryta sąmoningai. Taigi, kaip mes galime atskirti? Ir iš viso, iš kur ta Rusia, kaip žodis, Rus? Ar, na, iš kur jis atsirado? Na, aš taip irgi pabandysiu, kiek įmanoma trumpiau. Mes gal kažkada kalbėjom, kad šiaip tai čia toks labiau yra skandinaviškas terminas Rusia. Mes jau kalbėjom, atrodo, kad tai yra irklininkai, irkluotojai, kurie, kaip sakant, vietinius gyventojus vadino, tokiu vardu. Ir kada, kaip minėjau, 862 metais Variaga įkūrė, duoda pagrindą atsiras Kijevo Rusios valstybei, faktiškai visi vietiniai gyventojai vadinami tuo pačiu tradiciniu vardu, Rusijos vardu. Aš atrodo buvau minėjęs, kad čia yra variagiškas terminas, aš taip manyčiau, čia yra toks skandinaviškas terminas, ne? Skandinaviškas Rusija. Bet kada kalbame apie Rusiją, kaip minėjau, Ivanas IV kūrė Rusijos karalystę ir jau Maskvos didžioji kunigaikštystė vadinama Rusijos karalystė. Dabar arba ciesorystė, carinė Rusija. Kodėl maskoliai pasiskolino Rusijos vardą? Maskoliai Rusijos vardą pasiskolino todėl, kad reiškia siekia legitimizuoti savo pretenzijas į rytų slavų žemes. Čia yra Čia yra tas toksai agresyvus naratyvas, kurio pagrindu bandoma įrodinėti, kaip mes jau kalbėjom, kad Maskva yra trečioji Roma, kad Maskva yra Kijevo Rusios paveldas, paveldėtoja, rytų slavų pirmosios valstybės įkūrėja, kurios tęstinumo teisę turi Rusijos valstybė, carinė Rusijos valstybė. Tai čia yra tokia, sakyčiau, imperinio pobūdžio naratyvai, kuriais pateisinama agresyvi politika. Mes jūs puolam todėl, kad mes norime įgyvendinti šitą istorinį teisingumą. Aš jau kartoju, tai yra ne kažkoks naujadaras.
kaip aš jau minėjau, Chlodvigas kurdamas, tai paimkime, ką ten Chlodvigą, paimkime Benito Mussolini. Sakė, viduržemio jūra yra Italijos ežeras. Mes atkursim didžiąją Romos imperiją. Tai yra politinė šizofrenija. Jinai toliau gyveno žmonių galvose. 54 milijonai žmonių padėjo aukų dėl šito visų šizofreniškų sapaliojimų. Bet mes turim 4 dalykus, kurie aplamai ignoruoja Rusijos samprotavimus apie jų teisę į Ukrainą. Pirmas dalykas, mes turime nacionalizmo doktriną, kurios pagrindu funkcionuoja ir formuoja šiuolaikinis pasaulis. Antras dalykas, mes turime jėgų pusiausvyros sistemą, kurie atsiranda dar Vestfalijos taikos metu 17 amžiaus viduryje. Visos tautos turi teisę funkcionavimą. Ir jeigu nors viena tauta nutarė, kad jinai turi didesnę teisę, tada kitos tautos turi teisę susivienyti ir ją panaikinti. Tai buvo su Napoleonu, tai buvo su Hitleriu, tai bus ir su Rusija. Trečias dalykas. Nereikia pamiršti vieną dalyką, kad kada 1919 metais buvo įkurta Tautų sąjunga arba Tautų lyga, Woodrow Wilsono iniciatyva Amerikos prezidentų, ten buvo akcentuojama tautų apsisprendimo teisė ir nedidelių tautų teisė funkcionavimą. Ir sekantis dalykas, kai mes kalbėjom, jeigu Variagų kunigaikštis Riurikaitis 862 metais tapo Kijevo Rusios valdovu, kadangi savi niekaip negali tos problemos išspręsti, tai šiandien Tautų sąjunga yra savotiškas analogas. Jinai tampa visų nedidelių tautų saugumo garantų. Tiesa. Ir būdama garantu, pavyzdžiui, atsirado Lietuvos valstybė, ten 1890 metais, jeigu jie priėmė į tą pasaulinę tarptautinę organizaciją, reiškia, jinai turi savo apsaugą. Lygiai tas pats buvo ir viduramžiais. Jeigu Lietuva priėmė krikštą 1387 metais, tada popiežius tampa Lietuvos saugumo garantų. Kitas, ne aš, bet kitas tampa. Kaimynai gali durnių valiuoti. Kaimynai gali nutarti, kad Lietuva nuo senų priklausė ten kokiam Novgorodo arba Pskovui, kas čia šausi galvą. Bet iš karto formuojasi tas, jau po to 17 vidury, kada Habsburgų istorija eina į pabaigą, formuojasi tas toks supratimas. Visos tautos turi teisę funkcionavimą. Ir kada subyra Sovietų sąjunga 91 metais, 89 pradeda birėti visą šitą pasaulinę tą vadinamoji socializmo sistemą, Rusijos federacija pripažįsta Ukrainos suverenę valią į funkcionavimą ir su anglais, su amerikonais įsipareigoja ginti Ukrainos teritorinį vientisumą ir jos valstybinį saugumą. Įsipareigoja. Ir kada 2014 metais okupuoja Krymą ir 22 metais įsiveržia į Ukrainą, jie visą tai teisina rusiško pasaulio sukūrimo sumetimais kontekste, samprotaudimo apie tai, kad Maskva yra Kijevo Rusijos teisėja. O kur problema? Vienas dalykėlis, tik tai, kad vis dėlto Krymas niekada nebuvo Kijevo Rusijos dalis. Aš suprantu, bet mes vėl pažiūrėkime. Gerai, aš suprantu. Aš noriu parodyti, ant kiek šitą logiką, čia ne jūsų logika, o iš tikrųjų vis dėlto rusai sako, čia visai rusiška teritorija buvo, bet iš šito naratyvo, žiūrint, na čia vėl yra loginis nesutarimas, nes kas buvo Krymo chanatas, kuris nebuvo Kijevo Rusijos dalis. Bet čia toks mažas komentaras, čia ne dėl to, kad jūs kažką tai pasakėte, čia tiesiog nelogiškas naratyvas, kuris yra šiaip dar bandomas prastumti ir daug kas nežino to, vis tiek to patikė. Tai čia mes galime apie tai kalbėti, aišku, ar jis yra turkiškas, ar jis yra rusiškas, ar jis yra dar kažkieno. Tai klausimas gal yra ir kitaip dar yra pateikiamas. Kada Rusija pripažino Ukrainos teritorinį vientisumą, tai kartu ir su Krymu pripažino. Ir Putinas ilgą laiką kalbėjo, kad aš neturiu jokių pretenzijų į Krymą. Tai yra nuo 54 metų Ukrainai perduota tada Chruščiovo laikais šitą teritoriją su tam tikra autonomija. Tai yra, aš kalbu, ką noriu pasakyti, kad problema yra ne tame, kas kam ir kaip priklauso. Šitoj vietoj ne tame problema, kas kam priklausė.
Problema yra kita. Jeigu šalis kitą šalį pripažino de jure ir užakcentavo jos teritorinio vientisumo, jos teritorinio integralumo nepajudinamumą, tik jau nėra ką kalbėti. Tai jau tik agresija. Jeigu žiūrėt va tokiom akim, kaip rusai aiškina savo šitą pasibaisėtiną karą su Ukraina, nu tai tada mongolams atiduokime Maskvą tada atiduokime. Tada lietuviams atiduokime visą Ukrainą. Tada Romai, Italijai atiduokim visą Europą, iki Ispanijos, kuri tuo metu arabų buvo. Atiduokim tada. Gal atstatykim istorinį teisingumą. Tai yra šizofrenija, tiesa, tai yra lyga. Tai yra didžio valstybinio šovinizmo vykdoma politika, manipuliuojant kažkokią tai istorinę praeitim, kuri jokio ryšio neturi su esama situacija. Su esama situacija. Kada rusai žudo ir sprogdina savo raketomis miestus, kuriuose 90% žmonių yra rusų tautybės, kurie iš viso nežino, kad ten kažkoks tai būtinai ukrainiečiai kalbėtų dalykų, niekada niekur nebuvo. Tai čia yra pretekstas. Čia yra manipuliavimas istorija. Vat kas yra? Tai yra manipuliavimas istorija, kuri pati iš savęs yra niekas kitas, kaip siekis pateisinti savo šitą didžią valstybinio šovinizmo ir revanšizmo siekius. Taip darė Hitleris, taip darė Napoleonas, visi taip darė. Čia jokia naujiena nėra. Bet imperijų laikai baigėsi. Imperijų laikai baigėsi. Visas pasaulis suprato, išskyrus Rusiją. Dabar Trumpas viskutuką pradeda samprotauti apie kažkokią Kanadą, čia kažkokia liga, gal šoks užkratas yra, ne? Jam staiga prireikė Meksikos, prireikė Kanados, Granados, prireikė Panamos kanalo. Nu, čia kažkokia tai matomai gal mada pasidarė. Bet jeigu tokia šalis kaip Rusija, jeigu nesilaiko tarptautinių įsipareigojimų ir manipuliuoja istorinę praeitim, tai yra Rusija, tai yra visa kita civilizacija. Tai yra visa kita civilizacija, tai visai kitas pasaulis. Tai kaip Beninas arba dar ten kažkokia Kongo Respublika yra. Jie ten turi visai kitokį pasaulius, bet Jungtinės valstijos, demokratijos kriterijus, demokratijos apsauga. Tai yra bėda. Manau, kad Trumpo problema yra didesnė negu Rusijos problema. Čia yra problema, man atrodo, pagrindė tame, kad šitas trumpizmas ir putinizmas kaip ideologijos ir požiūris į tarptautinę politiką, į pasaulį, į jėgos panaudojimą, jos yra ganėtinai gretimos. Ačiū Dievui, kad šitas Trumpas, jisai vis dėlto turi kažkokius stabdžius. Vis dėlto yra kažkoks galios padalinimas Jungtinėse valstijose. Atsiprašau, anglai saksai kovoja su prancūzas dėl Kanados, aš suprantu. Ispanijos kolonija, esama Meksika, buvo visai ispaniška. Amerikonai pasiėmė Techasą, pasiėmė Kaliforniją, pasiėmė Floridą, viskas ten nusibaigė. Daugiau pretenzijų nėra, jokiais laikais nebuvo. Na, o Rusijos situacija kitokia. Taip, kad man atrodo, kad jau Rusijos istorija, jinai mums svarbi, jeigu sumojant, jinai yra svarbi kaip istorija šiais laikais sietina su jos manipuliavimu. O ta manipuliacija, tęstinumo manipuliacija, mes esam broliai, reiškia, mes esam tokie, tai va, kuris pateisina. Aplamai, šių laikų, kaip minėjau, istorija, jos tokia politinė išraiška arba politikavimas istorija yra didžio valstybinio šovinizmo, revanšizmo pateisinimo priemonės. Tai yra pateisina šitą. Ir jauni žmonės Rusijoje sako, jau, Ukraina niekada nebuvo ukrainiečių tautos. Ukrainiečiai buvo pakankama kaip tauta dar po 1917 metų, kada buvo paskelbta Ukrainos socialistinė respublika. Ir jinai turėjo savo vyriausybę, turėjo visus tautos požymius, savo tradicinę kalbą, savo tradicinę kultūrą ir visus kitus dalykus. Ne? Ir kalbėti, kad tai yra, bet yra manipuliavimas istorija. Taip, kad užbaigiant, aš norėčiau vieną dar sakinuką pasakyti, manęs visai labai stebina. Lietuvos švietimo ir ugdymo ministerija mane stebina tiesiog,
kada jie samprotauja, ar istorijos egzaminas yra privalomas ar neprivalomas. Aš nežinau, kaip tie žmonės, kada vyksta toks propagandinis, kibernetinis karas, kada vyksta tokia ideologinė konfrontacija, kada išėjęs į gatvę vaiko paklausi, tu girdėjai tokią, sakykime, Kėdainių uniją. Jis žiūri tave įsigandęs, jis neturi jokio suvokimo apie tą uniją. A tu girdėjai, kas yra Liepos 21, jis neturi jokio samprato apie 20, jis nežino, kas yra Birželio 23, jis negali normaliai paaiškinti Liepos 6, sako, ten kažkoks karalius buvo. Svanti, aš manau, kad mūsų ugdymo ir švietimo ministerija, aš nežinau, kas ten per žmonės sėdė, tikriausiai labai protingi žmonės, aš nenoriu nieko užgauti, bet man teko kalbėti su žmonėm, kurie mokinos Amerikos ir Anglijos mokyklose, kaip jie žino savo istoriją. Ir aš pakartosiu Paulių senai tą tokį nuvalkiotą aforizmą. Mes per daug maža tauta, kad turėtum tokį komfortą, turėti teisę nemokėti savo istorijos, mes ją privalom žinoti, nes vienintelį, ką mes turim, tai tik savo istoriją. Ir ypatingai šiais globalizacijos laikais. Tai yra privalomas egzaminas, jis būtinas egzaminas. Vaikai turi žinoti šitos dalykus. Jie turi daugiau žinoti negu matematika, daugiau žinoti negu fizika, nes tai yra pasaulėžiūra. Ir būtent ta pasaulėžiūra nulems, kada rusai dar kartą bandys Lietuvą išvaduoti nuo jos pačios, kiek savanorių eis kovoti už lietuvišką pasaulį. Ir istorija kaip ugdymo priemonė, kaip pasaulėžiūros formavimo priemonė, kaip patriotizmo priemonė. Man nesuprantamas, aš kada kartais, aš stengiuosi nežiūrėti interneto, nes ten trupučiukai ten visokių dalykų yra. Bet kada aš matau tokius samprotavimus, aš negaliu atsistebėti. 30 metų praėjo po Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo, 30 metų praėjo. Ir po šiandienai sėdi ir mąsto, reikia istorijos ar nereikia, panuliai. Ką jūs kalbat, niekus tokius. Kad ir kaip būtų, džiugu, kad bent jau mes čia susėdę bandome užpildyti tam tikras spragas. Žinoma, kaip pasakyti, tai nėra valstybinė politika pilnai, bet man atrodo, kad vis dėlto atliekame dalinai šitą tokį savanorišką darbą. Tai Remigijau, dar kartelį ačiū Jums už šį pokalbį, buvo labai įdomu, sužinau pats daug, gavau ir keletą šaltinių, nes ir pačiam norisi kažką paskaityti, greitų metų būsiu Lietuvoje, galėsiu nueiti į knygyną ar į biblioteką, pasimti, pavyzdžiui, Bumblausko knygų ar ko nors kito. Ir kaip žadėjote, vėliau mes dar susiskambinsim, jūs man dar pasakysite kitų šaltinių, kuriuos aš sudėsiu į serijos aprašymą, kad klausytojai galėtų irgi rasti tos šaltinius, jeigu norės kažką atsiversti, pasidomėti patys. Ir norėjau tiesiog paklausti, ar yra kažkokių baigiamųjų minčių, kažkas, kas, kaip sakoma, ant dūšios sėdi, ką norisi pasakyti prieš baigiant šiandienos pokalbį. Aš manyčiau, gal baigiant būtų galima, sakykime, pabrėžti keletą aplinkybių. Jeigu mes kalbam apie istoriją kaip discipliną, kaip mokslinę discipliną, tai mes turime būti to moksliškumo rėmuose. Antras dalykas, labai daug žmonių, samprotaudami apie istoriją, remiasi nuogirdom, bendrais pasakojimais, bendrais samprotavimais, televizijos programomis, propaganda remiasi. Trečias dalykas, istorija nebūtinai yra subjektyvus dalykas. Istorijos dėstymas yra paremtas labai konkrečia metodologija, labai konkrečiais šaltiniais. Ir kada rusų propagandistai pradeda samprotauti apie Maskvos kunigaikštystę kaip Kijevo Rusios tęstinumą, tai yra neprofesionalus istoriją politikuojantis naratyvas, kurio metu siekiama konkretaus tikslo. Tai reikia suprasti. Ir paskutinis dalykas. Nieko nėra nuostabiau, nieko nėra absurdiškiau ir nėra nieko keiščiau. Manęs tai veda į neviltį.
kada žmonės sako, tu už karą, ar tu prieš karą Ukrainoje? Kas gali būti dar labiau įsigimėliškai, kaip kad klausti, ar tu esi už legalizuotas žudynės, ar tu esi prieš legalizuotas žudynės. Radiklis tai žudynės. Ir aš tam žmogui sakau, tu įsivaizduok, kada tu stovi prie savo mirusio artimo žmogaus karsto. Ir tada pasamprotau, ar Rusijos federacija išties yra Kijevo Rusios istorijos teisėja. Prie ko čia dabar šitas dalykas? Prie ko čia šitie žodžiai? Tas dalykas mane veda ieškoti. Kokiam tai reikia būti visiškam istorinės informacijos nihilizme, istorijos kaip mokslo nihilizme. Visiškai nesusivokiančiam, kur tu randiesi, kad galima aukoti vaiką vardan išgalvotos Rusijos didybės ir dar labiau išgalvoto jos dvasingumo, kurio ištakose semėsi iš Kijevo Rusios. Man rodos, kad tai yra dekadansas. Tai yra absoliutus dekadansas. Tos tautos galvelėse, tos tautos kultūroje, kurie sako, žinai, karas teisingas, Kijevas mums priklausė. Tai man toks palinkėjimas būtų. Jeigu apie ką nors kalbate, tai kalbėkit prieš tai labai rimtai susipažinę, apie ką jūs kalbate. Susižinok, kur randas ta valstybė, kas pateikia tą informaciją. Mes einam informaciją pradžioje per istorijos dėstytoją, po to einam per istorinius šaltinius ir taip toliau einam į tą informaciją. Bet ta informacija kaip tokia, kada jinai paverčiama politikavimu, jinai tada yra, sakyčiau, nuopuolis. Užtat, kaip tas sakė Wittgensteinas, jeigu jūs ko nors nežinote, tai jūs nekalbėkite. O jeigu jūs nesuprantate savo žinojimo, tai dar labiau tylėkite. Žmonės, kurie tokia Simonian, Skabėjeva, aš vis galvoju, jie supranta, ką jie kalba, nesupranta. Jie nesupranta, ką jie kalba. O Skabėjevos tas Simonian vyras mirė, kaip jinai plaukus rovėsi. Jinai nesupranta. 100,000 žmonių raunasi plaukus nuo naratyvo, kad Kijevas yra mūsų. Suprantate? Aš manau, kad yra tam tikra politinė šizofrenija, kurią istorikai vadina didžio valstybinio šovinizmas paremtas revanšizmo idėjomis. Užtat atsiranda visokie fantastiški samprotavimai apie visokius tęstinumus. Tai maždaug šitą. Ačiū, Remigijau. Jo, kita tema, apie kurią norėsiu pakalbėti, yra mūsų patiklumas, nes Eurostat duomenimis buvo darytas tyrimas, kiek žmonių tiki socialinio tinklų informaciją ir iš Europos valstybių Lietuva yra labiausiai patikli. Apie 87% naudotojų, vartotojų nepasitikrina šaltinių, ką perskaito socialiniuose tinkluose. Reiškia, jie priima tai už gryną faktą dažniausiai. Taigi, jeigu jie kažką perskaitė Facebook'e ar kur nors kitur, kam ten žiūrėto šaltinius, pasitikrinti informaciją, tai yra tiesa. Tai mes esam patikliausi šitoje vietoje, danai yra mažiausiai patiklus, pas juos kaip tik apie 82% pasitikrina tą informaciją, kurią randa. Tai, bet čia bus atskira tema, bet ant galo irgi reikėtų paminėti, kad, jeigu kažko įtikėjote arba kažkas jums skamba labai patraukliai, pasitikrinkite, pasižiūrėkite tos šaltinius, ar ta informacija yra tikra ir tada galbūt nebūsim tokioj situacijai, kokioje esame dabar. Bent jau iš šitų naratyvų, kaip sakėte, kibernetinės informacijos kovos, kuri vyksta, jau senai šitas informacijos karas vyksta Europoje, nereikia to sumenkinti, nes tai yra galbūt ne fizinis karas, tačiau naratyvinis karas yra ne ką menkesnis už tą žiaurųjį fizinį. Tai va, šiandienai tiek, Remigijau. Dėkui Jums, ačiū dar kartą. Gerai, ačiū už pokalbį, tada iki sėkmės, tada viso. Iki sekančio. Viso geriausio. Viso geriausio.